kur streameriai daro savo montažus. Čia nesiskaito. Bet ir tai, sakau, čia nesiskaito. Aš turiu, kur daro quality video contentą originalų ir taip pat kasdien streamina. Čia vis. Andraven. Wow, čia sabas. Orange, nice. Dude, what the fuck. Sorry. Kaip jie apsikeitė? Aš galvau, kad ten dar vienas liko. Sako Karlis, o tas daily contentas tai live ir video, ar tik video, tik live? Karli, kaip tu įsivaizduoji, galima būtų padaryti ir video, ir live per vieną dieną? Kaip tu tai įsivaizduoji, nežinau, seniai. Tu čia nurašai, kiek yra sudėtinga padaryti gerą video arba live'ą. Ta patį. Čia tiesiog neįmanoma. Ir aš bent nežinau ne vieno streamerio ar youtuberio, kuris sugebėtų tai daryti. Nu, neskaitant hebra, kur streameriai daro savo montažus. Čia nesiskaito. Bet ir tai, sakau, čia nesiskaito. Aš turiu, kur daro quality video contentą originalų. Ir taip pat kasdien streamina. Aš nežinau ne vieno beveik streamerio ar kažko ar kažką. Čia tiesiog yra per daug savęs. Come on, help me! The bomb. Čia yra per daug savęs žudimas ir žalojimas, nes what the fuck būtų. Aš sakau, kaip jūs tai įsivaizduojat? Įsivaizduokit dieną, kurį jums reikia padaryti ir video, ir streamą. Kaip jūs įsivaizduojat tos dienos seką? Tipo, tu visą dieną darai video ir po to vakare streamini. Ką aš noriu pasakyti, tai nėra ant tie, kad nerealu, bet tiesiog čia būtų visiškai no life'as. Tu actually neturėtum gyvenimo. Sako, vėjavakis taip anksčiau darė. Ar vėjavakis turėjo gyvenimą? Puikus pavyzdys. Karlis sako, nes pradai klausimą, aš klausiu, ar vid bei live įeina į daily contentą. What? Tai aišku įeina. Tipo, kodėl neįeina? Karli, kažkai per klausimas. Kodėl turėtų neįeit? Gerai. It's say, I think it's say. I just wanna. Boost. One main. Two. Forklift. Nice. Third. Boost. Okay. Sako, čia durnas klausimas, bet kiek reikia ramų CSGO? Išneša, nes pirksiu ryt kompą. CS'as yra 2013 metų game'as. Jam nuo širdžiai gan pocho en ramų. Aš kaip tik dariau ramų video. Tai tenais besidomint apie ramus, vat gali pažiūrėti mano ramo video kanale, tai aš CS'as ekstra 1 giga ramų reikalauju. Tai jeigu Windows'ai 2 gigus, aš skaičiau CS'u reikia 4 gigų ramų. Realiai, tu gali ramiai su 4 gigai žaisti. Tai va, čia 12, vat mane netaiso, jis 12 metų game'as. Jis žiauriai senas, jam nereikia kompo gero, nieko jam nereikia.